šviečia saulutė, šiandien graži diena, gruodžio 23. Pašalo, bet pačiu ir geras laikas filmavimui. Tai noriu parodyti ir papasakoti apie savo mažas hortenzijas, kurias šiemet įsigijau, papildomai įsigijau. Tai ir tokias mintis, kaip aš jas auginsiu. Tai pradėsime nuo to, kad čia, kaip matote, įsigijau Vanilla Fries. Tokį sodinuką ant vieno koto, ant vieno stiebo ir buvo mintis iš jos padaryti stiebinę hortenziją. Ja pavasarį nukirpti ir kad jinai išleistų iš čia jau naujus stiebus. Bet kažkaip žiūriu, kad gali būti per plonas kotas, tai dar nežinau, ką čia reikės. Ar vis dėlto karpyti ir iš naujo paleisti, kad jinai augtų ir gal duotų tvirtesnį stiebą, ar vis dėlto bandyti formuoti. Čia aš dar apsisprendžiau. Sekantis sodinukas yra Little Rosie. Tai buvo vienas toks mažas stiebas. Tai irgi kas. Taip paslėpiau, kad gerai peržemėtų. Iš didesnių tai bus jau 3 metų krūmas. Tai yra Polestar, kuris yra nykštukinė čia veislė. Tai jisai toks, vėlgi, kadangi auga vazone, tai šakos yra ne tokios storos, bet pasižiūrėti jų yra daug, tai reikės kažkaip pamažinti, kad daugiau krūmos turėtų jėgų. Ir kad, bet labai jų kirpti šitų nykštukinių veislių nereikia, tai tiesiog viršūnėlės kirpsiu, kad būtų gausus žydėjimas. Šalia dar auga, čia tokie mažiukai, yra Little Fresco. Irgi labai nykštukinė graži veislė, su tokiais labai stambiais žiedais. Tai tiesiog norėjau parodyti, ką aš pirkau, kaip atrodo ir koks rezultatas jau bus rudenį. Sekantis kolekcijų yra nuostabus krūmas Strawberry Blossom. Aš kaip pamačiau šią veislę, įsimylėjau. Grožis gražiausias, netgi, nežinau, konkurentė būtų Vanilla Fries. Tai pasižiūrėsim, niekad vėlai neturėjau, čia naujas pirkinys. Strawberry Blossom yra vėlyva veislė ir ją patartina formuoti ar karpyti aukščiau, bet šitos krūmelis yra labai šiaip pakankamai gražus, yra 3 metų, bet tam, kad suformuočiau aš gražų karkasą, tai aš vis dėlto bandysiu karpyti žemai, tai yra paukosiu tuos kelis metus, bet kad suformuočiau gražų karkasą. Tai Strawberry Blossom turiu 2 krūmelius. Šalia prie namo pasodinau irgi gražuolę frambuzinę arba samarskąją lydiją. Irgi kaip ir 3 metų krūmelis, bet šitos buvo gan silpnos. Aišku, tai turėjo keletą šakelių. Šias šiek tiek gilinau, tai pasižiūrėsim, noriu paeksperimentuoti ar pavyks. Čia išgauti tokį tankesnį krūmą, kai labiau prikasti šakeles į žemę ir pagal visą teoriją turėtų jos išleisti šaknis ir augti kaip papildomas autonominis krūmas. Tai samarskąja lydija. Šalia dar vienas krūmas Strawberry Blossom. Jis dar gražesnis, dar tvirtesnis, tačiau irgi bandysiu jį formuoti, kad būtų mažiau stiebų ir krūmas turėtų daugiau jėgų žydėti. Bet šito tai jau laukia labiausiai, jau toks turėtų būti grožis. Iš priekio sodinau hortenzijas taip, kad jos man būtų ir pradėjo žydėtų visos baltai, tada keistos spalvos į rožinį ir baltą. Tai šitą hortenziją, tarkim, matote kokia mažytė, Magic Mont Blanc, jinai visą laiką yra turėtų būti balta, bet aišku, kadangi pas mus didelis temperatūros skirtumas, tai jos šiek tiek paružavėja ir jinai žemesnė. Tai kaip tik šalia auga magnolijos, tai manau turėtų būti labai gražus derinukas. Laikas parodys. Dar šalia magnolijos pasodinau irgi žemesnę rūšį, tai yra Skyfall. Ir pasižiūrėkit, biškį aš ją apkarpiau, biškį dabar gailiuosi, bet
tikiuosi, kad viskas bus gerai. Tai čia šitoje vietoje šalia Magnolija žydės Skyfall. Iš šoninės pusės šalia rožių jau čia rožinas pas mane toliau auga arčiau tvoros yra Magical Mount Malinche. Irgi 3 metų krūmelis, labai gražus, tai tikiuosi gražus žydėjimo. Nėra jisai aukštas, irgi žavėjantis. Labai nauja rūšis, man atrodo, jinai pasirodė ar tai šiais, ar tai praeitais metais. Tai labai dar mažai informacijos apie ją, bet surizikavau ir nusprendžiau įsigyti ir pasodinti. Magical Mount Malinche. Čia matote su lapukais netgi vis dar nepasiduoda niekaip. Yra Living Pink and Rose. Mažesnis krūmelis, matot, tokie labai plonučiai lapukai. Tai Living Pink and Rose, šiaip labai gražiai irgi hortenzija, irgi jos laukia, nes tikrai ypatingai žydė. Tai laukiam kartu. Toliau mano kolekcija, kaip matote iš paveikslėlio, yra Vimsret. Vimsret, kiek aš skaičiau, pražysta anksčiausiai, viena anksčiausių hortenzijų. Ir tokie žiedai nėra stambus, o yra ir tu, žodžiu, kur pilni žiedai ir paprasti maži tie burbuliukai, kurie irgi gražiai žydi. Ir pliusas tame, kad tie tos mažos gėlytės, jos kai žydi, jos kvepia. Tai pasirodo, irgi man buvo įdomus faktas, kad kai kurios hortenzijos yra kvepiančios. O jūs žinojot? Sekantis krūmelis kolekcijoje čia iš priekio yra Sunday Phrase. Krūmelis, man atrodo, buvo 3 metų. Tai irgi vazone augęs, mažai jisai čia taip, mažas krūmelis, sakyčiau, bet šaknų sistema lyg tai buvo tokia jo geresnė, tai irgi tikiuosi labai gražaus žydėjimo. Sunday Phrase, jeigu žinote ar ne, tai yra Vanilla Fries giminaitė, tik tai yra mažesnė. Jeigu Vanilla Fries auga iki 2 metro, tai šito iki metro. Šalia kaiminė yra Living Summer Love. Jeigu pasižiūrėsite nuotraukas, tai dideli žiedynai stambus, irgi 3 metų. Iš vieno ūkio, visi tie, kur tokie didesni krūmai, tai buvo 3 metų iš vieno ūkio, prasme, šaunuoliai. Jie, čia yra pavyzdys, kur tikrai hortenzijos vertos dėmesio ir savo pinigų. Tai va, pristatau Living Summer Love. Irgi su nekantrumu jos laukti. Sekanti kolegė yra Metallica. Irgi yra naujovė. Man atrodo, ar tai šių metų naujovė, kur žydi pradžiai tokiu laimu ir tada pereina į ružavą spalvą. Tai irgi pasižiūrėkit, kokie gražus stiebai. Aišku, juos reikės pavasarį nukarpyti žemai. Tačiau laukia tokie nuostabus, gražus žiedai, ypatingi, išskirtiniai. Irgi laukiu su nekantrumu. Dar kolekcijoje labai irgi žmonės rekomendavo įsigyti Herkules hortenziją, kuri kažkiek tai irgi panaši į Vanilla Fries, bet jinai tokia labiau, aš taip supratau, yra tokie stambesni žiedai, tokie tankesni. Tai, kaip atrodo Herkules kol kas dabar. Prie kelio šalia mano nykštukų Vanilla Fries 2 krūmelio pasodinau. Irgi pusseserė Vanilla Fries, tai yra Phrase Melba. Irgi patobulinta Vanilla Fries versija, jinai yra labiau tokie ilgi žiedynai ir labiau ružavėjanti. Tai irgi gražus krūmelis, čia iš priekio. Žiūrėsim, jeigu gausis, šiaip dar noriu ir stiebą suformuoti iš kartu, kad būtų krūmas ir stiebas. Tai toks bus eksperimentas, jeigu pavyks. Bet tai čia su laiku. Ir paskutinė lėlytė mano kolekcijoje yra
mažiukas stiebukas, mažas sodinukas, tai yra Pinky Winky. Irgi labai kažkiek tai panaši į Wims Red, bet jinai labiau tokia ružava, vis tiek kitokia. Tai vat skirtumą parodysiu jau kai žydės. Tiesiog norėjau jums pristatyti, parodyti, kaip atrodo dabar pavasarį, žiemą arba pirmi metai, kai pas mane šios atsirado kartančios. Tai va, tai pirma dalis, kol kas tiek.